Na, visų pirma, noriu padėkoti vyram už labai gerą darbą. Visų pirma, jau ne pirmą kartą akcentuoju gynybą ir šiandien vėl mes buvom aukštumoje, sakyčiau, nes tokiai komandai kaip Neptūnas, kuri mėgsta žaisti laisvai, taikliai, leidom įmesti tik tai 60 taškų. Na, tas agresyvumas duoda savo vaisius. Gal, sakykime, buvo viena tokia juoda duobė antram ketvirtį, kada nebeturėdamas minutės, nes nesukontroliavau komandos. Bet visos rungtynės buvo neblogos ir manau, kad mes pelnytai laimėjom šiandien. Treneris, sakykite, apie Margerį Normantą, ar dar jisai stebina jūs, ar jau jisai yra toks žaidėjas? Matom, jis gauna žaidimo laiką dėl savo gynybos, ar ne? Na, jis visur, jis turi tą jaunatvišką energiją, ko paprastai komandom trūksta. Jis užsispyręs, jis siekia kažko ir visas šitas, jis tą išreiškia viską išteliai. Nuo pirmos dienos skaitėjo į mūsų komandą, nuo pirmos treniruotės, aš jam per daug klausimų neturiu, aišku, kažkokių, sakysim, elementų krepšinio, gudravimo tenka patarti, o šiaip tai jis labai geras vaikinas, darbštus, užsispyręs. Taip, kad jis pilnavertis, aš jau sakiau, jis pilnavertis mūsų komandos žaidėjas, jo nebaisu išleisti sunkių komandoje momentų, nes jisai paklusnus, disciplinuotas. Gerai, sakyčiau, gaudosi, skaito situacijas, kada mes, kada praeit, kada pasuot. Na, viską turi, kad tapt gerų krepšininkų. Aišku, mes turėjom daug tokių talentų Lietuvoje, kurie išvaistė tą talentą. Jeigu jis dirbs tą linkmę, aš manau, tai bus labai geras, sakysim, toks kombo žaidėjas, pirmas, antras, kur Lietuvai tokių reikia. Treneri, tokia pirma solidi pergalė, ar ne, prieš rimtą labai varžovą, nu tada, kai atėjote, ką vis dėlto pakeitėt labiausiai, kuo esat labiausiai patenkintas? Na, dėl solidumo, matot, šiuo metu aš nežinau, kaip mumi traktuoja kartais žiniasklaidoje, mes laimėjom 20, mažai laimėjom, paskui taip pat iš Šiauliai aplošė, sakykime, antrą vietą, Lietkabelį, tai tada, sako, buvo gera kova. Čia kaip žiūrėsit, mums svarbiausia laimėti, kažkokių solidumų mes nesivaikom. Pradėjo dirbti mūsų gynybos, jeigu sekat Lietuvos ryto praleistų taškų kiekį, galit mane ten patikslyti plius minus kokiu tašku, mes paskutinės tris rungtynės praleidžiam apie 60 taškų, 62, 60, 63. Tai yra geras rezultatas, aktyvumą jūs turbūt patys matėt, aš dėkingas vyram už šitą aktyvę gynybą, taip mes suklystam, bet tas darbas kompensuoja kartais sunkiais momentais. Na, mes tą linkmę dirbam, sugrįžo visi mūsų žaidėjai šiuo metu, dar neturim Gailiaus po piršto lūžio, bet Artūras jau Gudaitis pasitreniravo, nes 2 mėnesius praktiškai nesitreniravo. Jomantas grįžo po apendicito operacijos. Aišku, aš jau minėjau ne kartą, žaidimas buvo statomas Lietuvos ryte ant lyderio Logano, mes jį praradom vidury sezono. Reiškia, reikėjo daug pakeisti ir žaidėjams savie reikėjo kažką pakeisti, nes jie turi kažkokią atsakomybę vietojo imtis ant savęs. Na, šitie dalykai, tas procesas užima šiek tiek laiko, bet aš manau, kad viskas, kas blogiausia, jau praėjo ir šiuo metu neturėtume nusileisti žemiau, galėtume tik tai gerinti žaidimą, nes komanda pradėjo suprasti mane, aš komanda. Na ir kaip minėjot, šiandien buvo tikrai solidus žaidimas, pilna kontrolė, gal sakysim išskyrus antrą kėlinį. Na, tikiuosi, kad taip ir žaisim, aišku. Čia kelios paskutinės rungtynės gal geresnės, neaišku, kas bus ateityje, neturim visokių problemų, kaip ir visos komandos, tai traumos, tai kas kankina, bet šiuo metu esam neblogoj fiziniai formai. Na ir žaidėjai tokį rodo entuziazmą, norą, patys ploja, patys pašoka nuo soliuko. Šitų dalykų automatiškai nedėksi, jeigu jie jaučia malonumą žaidžiant krepšinį, tu tą matai, jeigu jie nejaučia, tu nepriversi jų džiaugtis už kitą, už draugą. Taylor'as Brown'as tik 4 taškai, bet pasižiūrėjus jo žaidimą, matom, jis padaro labai daug darbo, jis tapo svarbių faktorių mūsų žaidime. Taip, jisai mum ginasi gerai, kaip ir Jomantas, mesgi žinom. Tai žaidėjai ne tie, kurie įmeta po 25 taškus, mes turim taškam eilę žaidėjų, sakysim, Gedraitis pradėjo labai darniai žaisti, sakysim, mes turim Baroną, kuris yra mūsų taškų rinkėjas, bet mum reikalinga gynyba ir tą, ką jie negali mum duoti polimę, tiek Jomantas, tiek Tayloras, jie kompensuoja mum gynybo ir tas yra svarbiausia, aš manau. Jie gana paslankus, apie 2 metrus ūgio, mes galim keistis, mes galim nesikeisti, kaip norim, nieko nebeprarandam, kad ir pasikeičiam taip, kad
Aš manau, jis mums uždarė labai tokią reikalingą stalčių mūsų komandą ir manau, įsiliejo greitai į komandą, manau, kad jis mums pagelbės dar labiau, nes jis turi irgi priprasti prie komandos stiliaus, nes žmogus aukštam lygį nežaidęs, žaidęs mažesnėse komandose, kur mažesnis gal atsakomybės jausmas, čia mums viskas, matot, laimė 20 taškų, sako, dar nesolidi pergalė, reiškia, mums čia viskas atsakomybė yra didelė, mes tenkimės ir toks žaidėjas mums labai padeda. Tėvidas Gailius ruošiasi grįžti į rikiuotę ir turbūt kažkam teks prarasti minučių žiūrint Laimonas Kisielius, ar ne? Kažkaip nepavyksta jam įsipaišyti. Iki šiol jis nėra žaidęs tokio lygio komandai kaip Lietuvos rytas, sakykite, ar galbūt čia yra problema? Nematau dabar didelės problemos, aišku, trūksta to komingumo, ką ir minėjau, ir turbūt matė šiandien statistiką, situacija nelabai ką ir pasikeitė, bet sakysim, šiandieną jis pagelbėjo labai komandui, sunkių momentų įmetė labai reikalingus du tritaškius. Šiaip jo krepšinio akių, aš jau nekartą minėjau, labai aukštas. Jis padeda kitais aspektais, taip trūksta truputėlį komingumo ir suradimo to būtent neįmestų kamolių. Čia jis galėtų labai sustiprinti šitą grandį, bet aš nematau, kad jis yra mūsų silpnoji grandis. Jisai protingas, geras žaidėjas, atitinkantis visus parametrus, gal biškai agresyvumo trūksta. Na, mes žiūrėsim, aišku, geriau turėti daugiau žaidėjų negu mažiau. Ir mes rotuosimės, priklausys, su kokia komanda žaisim, kokį žaidėją mums reikia. Na, gal pavargusi, gal traumuotą, nuimti nuo kai kurių rungtynių. Aš manau, kad mūsų situacija šiuo metu nėra bloga. Kur kas geresnė negu prieš mėnesį. Šiandien neblogas rungtynės sužaidė Budaitis ir Giedraitis. Lietuvos rinktinės trenerio akivaizdoje, kaip manote, ar jie verti būtų rinktinės? Na, man sunku kalbėti už kitus žmonės, kiekvienas komplektuojasi savaip, kiekvienas turi savo matymą iš trenerių ir negali pasakyti, geras, blogas treneris yra dirbantis, nedirbantis treneriai, laimintis, nelaimintis, bet kiekvienas turi kažkokias idėjas. Aišku, aš matau Gudaitį Lietuvos rinktinėj, jam trūksta dar daug dalykų trūksta, sakysim, to stabilumo, nes manau ir manysiu visą laiką, jeigu po krepšių dideliam padavai kamulį, iš jo jau tikėsi arba dviejų taškų, arba dviejų baudų, bet dar daug yra tokio techninio broko iš jo pusės, bet aišku, jis grįžęs po 2 mėnesių nežaidęs ir su kiekvieną dieną progresuoja ir mes tą dalyką pataisysim. Šiaip taip, jis labai gera paspirtis ir labai džiaugiuosi, kad jisai turi dar 1 metų kontraktą su Lietuvos rytu ir galima su šito vaikinu dirbti.